Štai pafilmuosiu tarybinė tokia technika sieną. Tokius padargus. Kam gali įdomu. Jau ta technika dirbus, atidirbus savo. Štai koksai greideris. Pavadinimas koksai Karpatic. Čia koksai, matot, universalus ir... Čia labai įdomu. Labai įdomu. Čia dar kitos technikos gal ir naudojamos. O šitas koks čia melioracijos. Aha. Tai čia gal buvo melioracija. Įrengta šitame dvare. Čia melioracijos toksai aparatas. O čia įdomu, matau užrašyta. Kas ištekyta. Čia užrašyta. Rėmo. Tai čia. Mano vardas Rimantas, daug kas vadina Rimu. Daugumoje trumpina. Tai štai čia mano technika. Čia dar iš jų laikiniai visokie. Čia didžiulį teritoriją šitos įmonės. O koksai. Senas trantas. Čia tikrai įdomu pafilmuot. Sena technika. Kokie galingi tie vikšrai. Oh, kaip tanko. O čia iki šito prieisiu. Man čia patiko. Ką čia reiškia šitas aparatas? Kažką tai reiškia. Čia senovinė kokia priekaba. Reik pažiūrėti, kiek aš čia nufilmavau. Praeisiu, pafilmuosiu šitą techniką, nes dėl laiko filmukai pilnam reikia. Štai gražuolė, vikšriniai. Ir man šitas aparatas labai įdomus. Technikos arsenalas senos.
sakiau, melioracijos mašina. Tikrai labai įspūdinga. Kažkas skambina. Išjungiau. Va, koks traktoriukas. Čia tiesiog ekspozicijos. Ekspozicijos. Tiesiog prisiliesti prie technikos. Vienas, čia šitie jau netokį seni, bet va, tai šitie tai jau seni visi, tas karpatėcis. Čia tiesiog unikali ekskursija po technikos. Dabar dar matau kraną. Prieėsim iš kitos pusės. Štai kranas. Nelabai paima visą. O, paima visą ūgio. Nestovyk po krūviu ir strėlę užrašyti. Ir saugokis posūkio. Štai faina. Čia tokia dar būda. Darbininkus vežiodavo. Vadinama lietuška. Tai va. Dar žvelgsiu iš tos pusės. Truputį filmui trūksta laiko. Visa šita technikina. Nu, pagal ir pasigraužėjo tie techniką. Kivalį.